Didžiausias antros pakopos pokytis per 20 metų ir jis palies tave, nesvarbu ar kaupi ar ne. Nuo 2026 sistema pasikeis taip, kad tavo šiandieninis sprendimas nulems, ar gausi realius pinigus į sąskaitą, ar tavo įmokos bus perdėtos į sodros taškus. Bus vienkartinis nebegrįžtamas langas pasitraukti, naujos išmokų taisyklės, naujos lengvatos, nauji mokesčiai ir daugybė žmonių jau klausinėja, o tai ką man daryti? Todėl šiame video viską išdėliosiu ramiai, paprastai ir suprantamai, be dramų ir be gąsdinimų. Po 10 minučių tu aiškiai žinosi, ar tau verta likti, ar tau verta pasitraukti ir ką realiai gautum į savo sąskaitą. Aš esu Elvyra, finansų baba. Padedu žmonėms ir smulkiam verslui susižiūrėti, kur dingsta pinigai ir kaip jie gali dirbti tau. Pradėkim nuo to, kas tiksliai keičiasi 2026 metais ir kuo tai palies tavo pinigus. Tai kas apskritai keičiasi nuo 2026. Nuo 26 metų sausio 1 dienos antra pakopa pereina prie savanoriško modelio. Ką tai reiškia? Iki šiol sistema veikia taip. Jeigu atitikdavai kriterijų, sodra tave automatiškai traukdavo į kaupimą, o tu turėdavai arba pasilikti, arba atsisakyti. Ir kas kelerius metus kvietimas kartodavosi. Nuo 26 metų šito nebebus. Nebus jokio automatinio įtraukimo. Vietoj to, kiekvienų metų sausį sodra tiesiog atsiųs kvietimą tiems, kurie dar nekaupia, bet dirba ir moka įmokas. Jeigu nori kaupti, pats turi aktyviai nueiti pas pensijų kaupimo bendrovę ir pasirašyti sutartį. Jeigu nieko nedarai, tavęs niekas nepritemps prie kaupimo. Čia pirmas svarbus dalykas. Antra pakopa tampa tavo sprendimu, o ne numatytojų nustatymu už tave. Didysis langas pasitraukti 2026 ir 2027 metai. Antras dalykas. Vadinamasis pereinamasis laikotarpis. Nuo 26 metų sausio 1 dienos iki 27 gruodžio 31 dienos kiekvienas, kas dabar kaupia antroje pakopoje, turės vienkartinę galimybę iš jos visiškai pasitraukti. Ir čia prasideda įdomioji dalis. Kas nutinka su pinigais? Jeigu pasitrauki, į sodrą grįžta ta dalis, kuri buvo pervesta iš sodros ir valstybės biudžeto. Tai yra valstybės skatinamosios įmokos. Sodros įmokų dalis, kuri kadaise buvo nukreipta į antrą pakopą. Šita dalis tau neateina į sąskaitą gyvais pinigais. Ji paverčiama papildomai sodros apskaitos vienetais. Liaudiškai kalbant, papildomais taškais. Tavo būsimai sodros pensijai. O tavo dalis, ką tu įmokėjai, plus investicinis prieaugis bus pervesta į tavo asmeninę sąskaitą, be gyventojų pajamų mokesčių ir be papildomų mokesčių. Tai reiškia, sodros ir valstybės pinigai grįžta į sodrą, tau papildomi taškai pensijai, tavo pervesti pinigai plus uždirbta grąža į tavo banko sąskaitą be GPM. Čia labai svarbu suvokti, išėjęs iš antros pakopos tu neatgauni visko, kas yra sukaupta fonde. Kaip vienos sumos į sąskaitą, dalis grįžta į sodrą, dalis tau. Kas keičiasi tiems, kurie nusprendžia pasilikti antroje pakopoje. Jeigu sakai, ne, aš noriu kaupti toliau, tau irgi atsiranda daugiau lankstumo pagal naują modelį. Tu gali rinkti standartinę 3 procentų įmoką nuo savo pajamų. Gali tas įmokas didinti, kas virš 3 procentų beje turi gyventojų pajamų mokesčio lengvatą iki 300 eurų per metus. Jei finansinė situacija suprastėja, gali sustabdyti įmokas 12 mėnesių su galimybė tą laikotarpį pratęsti. Tam reikės pateikti prašymą pensijų kaupimo bendrovei. Valstybė ir toliau prisidės savo 1,5 procento nuo užpraėjusių metų VDU skatinamąją įmoką. Ką tai reiškia paprastai? Antra pakopa iš griežtos, nelabai lanksčios schemos virsta į formatą kaupiu, bet kai reikia, galiu pasispausti ir pasitraukti. Dar vienas blokas, ką gali padaryti su sukauptais pinigais dar iki pensijos. Pagal pokyčius vieną kartą per gyvenimą galėsi atsiimti iki 25 procentų sukauptų lėšų, bet ne daugiau negu pats esi įmokėjęs. Šiai išmokai bus taikomas 3 procentų atskaitimas nuo išsiimamos sumos. Jeigu iki pensijos liko mažiau nei 5 metai ir fonde sukaupta mažai, iki pusės privalomojo anuiteto ribos, plus minus apie 8 000 eurų, iki 8 000 eurų, galėsi atsiimti visą sumą taip pat su 3 procentų atskaitimu. Jeigu žmogus netenka 70 arba 100 procentų darbingumo, jam nustatoma sunki liga ar paliatyvios pagalbos poreikis, visos sukauptos lėšos išmokamos be mokesčių ir be tų 3 procentų atskaitimo. Ir į jas negalima nukreipti išieškojimo. Antstoliai šioje vietoje lieka nosis pakabinę.
Čia esmė tokia, antra pakopa nustoja būti tokia visiškai užrakinta iki pensijos. Atsiranda kontrolė su kai kuriais apribojimais ir atskaitimais, bet vis tiek daugiau lankstumo nei buvo. Kas laukia, kai ateis pensija? Sulaukus senatvės, pensijos amžiaus įsigalioja nauja logika, kaip gali atsiimti pinigus. Suma iki minimalios anuiteto ribos plius minus apie 16 tūkstančių eurų ir suma virš maksimalios anuiteto ribos kažkur apie 83 tūkstančius eurų gali būti atsiimama laisvai pasirenkant formą. Vienkartinė išmoka, periodinės išmokos ar anuitetas. Jeigu nori, galėsi tada atsiimti tuos pačius 25% sukauptų lėšų, jei ši teisė nepasinaudojai anksčiau. Visoms išmokoms sulaukus pensinio amžiaus nebetaikomas tas 3% atskaitimas ir gyventojų pajamų mokestis. Čia niekaip neprisikabina. Taip antra pakopa labiau priartėja prie mano sukauptas turtas, o ne tik privalomas anuitetas. O ką visa tai reiškia tau praktiškai? Dabar pereinam prie pačio svarbiausio – sprendimo logikos. Yra keli tipiniai scenarijai. Tu dar nekaupi antroje pakopoje. Jeigu dar nekaupi ir žiūri šitą video jau po 26-ųjų, niekas tavęs automatiškai neįtrauks. Metai iš metų tu gausi kvietimus, bet kaupimą pradėsi tik tada, kai pats pasirašysi sutartį su fondu. Klausimas sau, ar man apsimoka turėti papildomą valstybės remiamą kaupimą, kur prie mano įmokų prisideda 1,5% nuo vidutinio darbo užmokesčio. Jei tavo problema, aš pats nesugebu reguliariai atsidėti ir investuoti, antra pakopa gali būti labai nebloga automatika. Kitas variantas, tu jau kaupi ir svarstai, pasilikti ar išeiti. Čia jau rimtesnis sprendimas, nes 26-27 metų langas pasitraukti yra vienkartinis. Jeigu išėjęs pinigus įsineši į sąskaitą, bet neturi plano, nežinai, kur investuosi, realiai jauti, kad tos pinigus tiesiog suvalgysi, tada dažnai geriau net nejudinti, nes išleisti lengva, atkurti jau visiškai kita istorija. Jeigu svarstai išeiti, logiškas planas turėtų būti maždaug toks. Pasiskaičiuoji, kiek gautum gyvų pinigų, kiek grįžtų į sodrą kaip taškai, įsivertini, kokią prognozuojamą pensiją turėtum su antra pakopa ir be jos. Sodra žada tarp kitko atnaujintas skaičiuoklės ir portalą, kur ten aiškiai viską parodys. Iš anksto apsibrėžiu, kur dirbs tie pinigai, jeigu juos pasiimsi. Ir va čia mes pereinam prie labai svarbios dalies – pinigų įdarbinimo. Kur dėti pinigus, jei pasitrauksi. Ir kur mokytis tai daryti. Antra pakopa pati savaime nėra blogis ar gėris. Tai yra viena konkreti priemonė su savo taisyklėmis ir pliusais ir minusais. Jeigu nusprendi išeiti ir pinigus pasiimti, bet neturi finansinio plano, tai tu atimsi iš savęs automatinį disciplinuotą kaupimą. O vietoj jo gausi trumpalaikį džiaugsmą sąskaitoje ir labai realią riziką, kad pensijai nieko neliks. Todėl jeigu tik svarstai valdyti pinigus savarankiškai, labai kviečiu taupimą ir investavimą daryti ne iš nuojautos, o su žiniomis. Ir čia labai natūraliai pagalba atskuba Financial Lithuanians. Tai kanalas, kuriame rasi edukacinio video apie kaip veikia investicinė sąskaita, kuo skiriasi ETF fondai ir kitos priemonės, kaip susidėlioti investavimo strategiją pagal savo tikslus ir rizikos toleranciją, kaip padaryti, kad tavo pinigai ne tik gulėtų, o realiai dirbtų tavo ateičiai. Jeigu tu svarstai, gal aš noriu pasitraukti iš antros pakopos ir pats valdyti tą kapitalą, pirmas žingsnis turėtų būti ne prašymo pildymas, o žinių kaupimas. Tai po šio video bus nuoroda į Financial Lithuanians kanalą. Nueik, prenumeruok ir pasižvalgyk po turinį. Ten rasi ne reklamą, o labai konkrečią edukaciją, kuri padės tau suprasti, ar esi pasirengęs savo pinigus valdyti savarankiškai, kaip susidėlioti savo aiškius žingsnius. Apibendrinkim, ką gali padaryti po šito video. Pasitikrink savo situaciją, ar tu kaupi, kiek sukaupta, kokia prognozuojama pensija su ir be antros pakopos. Tu turi suprasti datas 26-27 metai laikotarpis pasitraukimai. Nuo 2026 metų savanoriškas modelis. 28 metais prasideda vienas bendras portalas su visa informacija. Apsispręsti kryptį lieki antroje pakopoje ir išnaudoji lankstumą, įmokų dydis, stabdymas, dalies atsiėmimas. Ar eini į savarankišką investavimą ir tuomet jau prisiėmė atsakomybę už rezultatą. Ir čia mano noras, kad tu nesirinktum iš baimės, emocijų ar antraščių, o remtumeis skaičiais ir supratimu. Jeigu žiūriu šį video ir galvoju, gerai, bet nuo ko man pradėti? Pasiūlymas labai konkretus. Pirmas žingsnis.
Pasižiūrėk savo duomenis Sodros paskyroje ir kaupimo bendrovėje, susipažink su skaičiais. Antras žingsnis - užsuk į Financial Lithuanians kanalą, kur galėsi gauti žinių, kaip įdarbinti savo pinigus, jei jų dalį nuspręstum išsivesti iš antros pakopos, arba tiesiog pradėtum papildomai investuoti. Trečias žingsnis - tik tada daryti judesį, likti, išeiti ar keisti įmokas. Nes mokesčius ir taisyklės valstybė keis ir toliau, bet tavo sprendimų kokybė priklauso nuo to, kiek pats esi įsigilinęs į situaciją. Tai tiek šiandien iš manęs. Jeigu nori daugiau turinio apie pensijas, mokesčius, pinigų įdarbinimą, paspausk prenumeruoti ir būtinai užmesk akį į FL kanalą. Ten tavo būsimi pensijos pinigai gali gauti labai gerų idėjų, kaip dirbti efektyviau. Ačiū, kad žiūrėjai.